žiūriu, labai gerai atrodai, Bernatoni. O aš tai labai jaudinuosi, naktimis nemiegu dėl tų rinkimų. Paklausyk, noriu aš to pasakysiu, kokius vaistus vartoju. Taip, taip. Vat iš tokios vačerkelės. Ne, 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 man, aš išvyto negeriu. Po to man galva skauda ir išvyto, Bernatoni. Ko tu prie manęs prisikabinai? Eik ir dirb savo darbą, supratai? Tai va. Ar tu žinai, kaip tokiu atveju sako rusai? Nu tai kaip? Jie zjornišką brosil pust prarastai. Gerai. Lauksiu tavęs po posėdžio už kampo su užkanta. Gerai. Tvarkuoju.